Sveiki visi, čia Darius iš Savi Archeologija LT ir šiandien norėčiau su jumis pakalbėti apie lėtinį nerimą, apie perdėtą galvojimą, kai žmogus turi kažkokių obsesyvių įkyrių minčių ir tai veda į kažkokį jautimąsi, dažnai žmogus jaučiasi prastai arba jaučiasi paralyžiuotas, kad negali imtis kažkokių veiksmų arba imasi kažkokių veiksmų, kurie yra galbūt nelabai efektyvūs arba nelabai sveiki. Ir iš mano profesinės patirties ir iš asmeninės patirties, iš pastebėjimų, bendraujant su žmonėmis, matyti, kad ši problema yra labai aktuali. Ypatingai daug žmonių turi šią problemą. Ir man bent jau įdomus faktas žmogaus fiziologijos ir psichikos faktų yra tas, kad tam tikra smegenų dalis mumyse nejaučia laiko arba nejaučia realybės ir fantazijos. Tai yra nesvarbu, neatskiria, kas yra realu, kas nerealu. Ir galite tą pabandyti. Užsimerkti ir pagalvoti apie, sakykime, skanų patiekalą. Apie šviežiai iškeptą kepsnį arba salotų bliūdą arba tortą, skanumyną kažkokį. Apie tai, ką norėtumėte suvalgyti ir pamatysite, kad po keliasdešimt sekundžių, net po kelių sekundžių, jūsų burnoje atsiras seilių, tai yra jūsų smegenis tam tikrame lygmenyje neatskiria, kad tai yra tik tai jūsų mintis, kad tai realiai nevyksta. Ir kaip tai siejasi su šita tema, ogi taip, kad jeigu apie kažką ilgai ir įtemptai galvojate, tai jums tampa tam tikra realybė, na sakykime, jeigu aš tikiu vaiduokliais kaip tokiais, ir manau, kad mano kambaryje yra vaiduoklis, tai aš jausiuosi taip, tarsi mano kambaryje būtų vaiduoklis, net jeigu jo ten nėra. Ir čia galbūt toks labiau ekstremalus pavyzdys, bet tuoj bus aiškiau, ką aš turiu omenyje, kai pateiksiu aktualesnį pavyzdį. Tai sakykime, daug žmonių bijo kitų žmonių reakcijų. Tai yra, jie norėtų pasikalbėti, sakykime, toks pavyzdys. Jūs norėtumėte pasikalbėti su žmogumi. Ir apie tai pagalvojate ir kyla kažkokių minčių, kažkokia reakcija, arba emocinė, arba intelektinė, arba fiziologinė. Ir daugumai žmonių kyla tokia reakcija, kad jie išsigasta, sakykime, pajaučia nerimą ir iš to kyla kažkokių įkyrių minčių. Tai viena iš minčių yra dažna, kad galbūt aš jam nepatiksiu, galbūt mane atstums, galbūt pagalvos apie mane kažką blogo, galbūt aš čia kažkaip netaip atrodo ar netaip elgiuosi. Kitaip tariant, bijo žmonių atstumimo. Bijo, kad kažkaip nepriimsiu. Ir problema atsiranda tame, kad žmogus pradeda apie tai galvoti ir tai jam tampa realybė. Ir tada žmogus bando spręsti tą scenarijų, kurio dar nėra. Gal čia aš turėčiau taip daryti, gal tą, gal pasiruošti šitaip, gal tada iš vis čia nekalbėsiu tai žmonėm. Tai du faktoriai arba du punktai, kuriuos norėčiau paminėti. Vienas yra, kad žmogus nemato kitų variantų, tai galvoja taip, kad galbūt aš jam nepatiksiu. Ta mintis sukasi, po kurio laiko galbūt aš jam nepatiksiu virsta į aš jam nepatiksiu ir tas galbūt dingsta kažkur ir tampa realybė tai, kad aš jam nepatiksiu. Net žmogus nemato kitų scenarijų, galbūt aš negausiu visko, ko aš norėčiau iš tos interakcijos, bet galbūt nebūsim geriausi draugai, galbūt jis mano pasiūlymą nepriims, bet būsim pažįstami, nauja pažintis. Galbūt čia jisai apie mane nieko blogo nepagalvos. Daugybė kitų variantų galimų, bet žmogui iš tos baimės, iš to nerimo, jisai koncentruojasi, aišku, natūraliai tai, kas jam yra baisiausia ir bando išspręsti tą problemą. Taigi mano, kad aš jam nepatiksiu ir tada užsiblokuoja visa kita, dingsta tas erdvinis matymas ir mato tik tai labai tunelinis matymas atsiranda, mato tik tai labai siaurai ir mato tik tai tą vieną opciją, tik tą vieną išeigą, tik tą vieną scenarijų. Ir tada bando jam ruoštis arba bando išspręsti kažkaip, taigi nemato kitų variantų. Ir antras punktas yra tas, kad žmogui labai baisu, kad jeigu tas scenarijus įvyks, tai jo galvoje jam atrodo, ar bent jo emociškai taip jaučiasi žmogus, kad jeigu tai vyks, tai tada
bus labai blogai, nepaprastai blogai, kažkokia katastrofa. Ir kodėl taip yra? Mano įsitikinimu, iš mano patirties, iš to, ką žinau, mano manimas yra tas, kad žmogui anksčiau yra įvykusių kažkokių nemalonių socialinių situacijų ir todėl jisai bendravimas su žmonėmis žiūri labai atsargiai, sakykime, jo automatinė reakcija yra nerimas. Jeigu su tavais, sakykime, buvo kažkokie santykiai ne patys geriausi, arba mokykloje ne kažkas buvo, arba kieme, na, žodžiu, buvo kažkokių patirčių, kurios žmogų užprogramavo, sakykime, na, jisai išaugo taip, kad jo tokia reakcija, nes kažkada ta reakcija buvo natūrali, kai buvo vaikas, kai buvo mažesnis, jaunesnis. Reaguoti į žmonės su atsargumu buvo jam naudinga, bėda ta yra, kad šiandien tai jau yra nebenaudinga ir žmogus dažnai to nemato ir todėl ta reakcija yra tokia, kad tarsi vaiko, kad jeigu mane to žmogus atstums, tai bus kažkas labai blogai, na, dažniausiai tai labai giliai, jeigu kapstai, tai pamatai, kad tai kyla iš tėvų, sakykime, atstumimo baimės. Jeigu mane tėvai paliks atstums, nebus jų, tai aš mirsiu praktiškai. Ir visa tai perkelia žmogus į savo suaugusio žmogaus gyvenimą ir todėl bijo kitų žmonių. Taigi jam ta baime yra labai reali, nes vėlgi tam tikras smegenų dalis nesuvokia, kad tai yra praeitie, kad tai yra nerealu, kad dabar yra kitaip, automatiškai kyla kažkokia reakcija ir nesvarbu, jeigu tu to bijai apie tai galvoji, ypač jeigu ten 15 minučių ar valandą apie tai galvoji, tai tampa taip realu, taip svaru, kad kyla labai stiprių emocijų. Taigi žmogus mano, kad tas scenarijus yra ypatingai svarbus ir apie tai reikia galvoti, nes kodėl kyla nerimas žmogui atrodo, kad yra problema, kurią reikia išspręsti, kitaip jis negali atsipalaiduoti ir jeigu tą problemą išsprendžia, ar jinai realiai yra, ar įsivaizduojama, tai tas nerimas nuslūksta. Bėda ta yra, kad žmonės dažnai nesupranta savo tikrųjų nerimo priežasčių. Ir todėl tikrosios problemos niekada ir neįsprendžia ir todėl jaučia lėtinį nerimą. Taigi, kas padėtų? Vėlgi du punktai, kuriuos norėčiau paminėti. Viena yra, kad pamatyti, pakeisti savo mąstymą, pamatyti situaciją realistiškiau, kad galbūt yra kitų variantų. Vėlgi, kaip minėjau, galbūt negausite visko, ko norite iš tos interakcijos. Pirmiausia, iš vis reikėtų paklausti, ko aš noriu, kodėl aš noriu su tuo žmogum pasikalbėti. Ar aš jam noriu pasiūlyti kažkokį, nežinau, verslo pasiūlymą, ar noriu, nežinau, pasiūlyti draugauti, ar noriu pakviesti kavos, ar noriu pakviesti kartu pabėgioti, ar noriu tiesiog paklausti, kiek valandų, koks tikslas. Ir pamatyti, kad yra kitų variantų, ne tik tai tas, kad galbūt mane atstums ir tada galbūt nukrenta ir mane atstums ir tai pasidaro labai baisu ir neįsprendžiama, bet pažiūrėti, kad galbūt bus ir kitaip. Galbūt nebus 100% kaip norėčiau, bet nebus ir labai blogai. Ir antras punktas tas, kad žinoma gali būti, kad bus taip, kaip ir aš čia manau, kad gali būti, kad mane iš tikrųjų tas žmogus atstums. Bet tada antras punktas yra tas, kad jeigu tas scenarijus įvyks, tas baisus, kurio aš čia bijau šiuo atveju, kad mane žmogus atstums, kad nepriims manęs, kad viskas bus gerai, kad aš susitvarkysiu tikėti savim, pasitikėti, ta prasme, kad kliauti savimi, kad aš galiu išspręsti problemas kaip suaugęs, kompetentingas žmogus. Nepriklausomas nuo kitų, kad aš esu pats, dabar jau man nebereikia tėvų, kad aš galėčiau spręsti savo problemas, aš galiu tai veikti pats, galiu susitvarkyti, net jeigu man skauda, aš galiu pabūti su tuo skausmu, galiu, nežinau, patirinėti jį, galiu apskritai patirti skausmą ir atsistoti ir eiti toliau, kad nemirsiu. Tai jeigu žmogus, sakykime, atstums mane, sakys, ne, eik iš čia, nenoriu aš su tavim kalbėti. Nepatinkitų man, tu mane gražus ar dar kažką. Net ir tuo atveju, kad nieko ypatingai baisaus nebus. Gali ten paskaudėti, kaip sakoma, širdį, emocijų kažkokių kils, bet nemirsit. Išspręsit tą, kažkaip susitvarkysit. Tai du dalykai, kurie padeda. Vienas, kad
matyti situaciją realistiškiau. Tai ta prasme, kad apskritai kitų variantų yra. Ir realistiškiau ta prasme, kad na, iš viskas čia vyksta. Vienas saugus žmogus nori pasikalbėti su kitu saugusiu žmogumi. Ir tiek ir tai vyksta. Ir jeigu vienas žmogus nenori su kitu kalbėtis dėl bet kokių priežasčių, tai ne tragedija, nieko tokio. Niekas čia, nežinau, tavęs nemuša, niekas nenori nužudyti tavęs ir tiek. Toliau gali gyventi gyvenimą. Nieko ypatingai baisaus nenutiks. Taigi, turint tą omenyje, galima su nerimu tvarkytis daug paprasčiau. Ir tai, aišku, trunka laiko, bet vien jau tuos du punktus prisiminus. Realistiškiau sustot, pagalvoti realistiškiau, pamatyti savo situaciją, primint savo, patikinti save, kad aš esu suaugęs, aš turiu resursų, nebesu vaikas, kad susitvarkysiu net ir kas nutiktų. Na, aš nekalbu apie ekstremalias situacijas, bet dažniausiai nerima tokį lėtinį žmonės jaučia kasdienėse situacijose, kurios iš šono atrodytų labai paprastas, bet aišku, kai pats esi toje situacijoje, tau nėra taip jau akivaizdu viskas ir jauti daug emocijų ir sunku taip jaučia labai objektyviai ir lengvai viską išspręsti, bet jeigu pavyktų būtent to objektyvaus mąstymo daugiau įgauti, to momentu daugiau pamatyti save iš šono objektyviau, tai padėtų tą nerimą bent jau sumažinti kažkiek ir tada jau jūs galite tą daryti, ką jau čia norėjote daryti ir nežinau, ta problema tiesiog, na, išnyksta. Taigi, jeigu buvo video naudingas, galite palaikinti, jeigu norite mus sekti Facebook'e, sukūriau naują Facebook'o puslapį, linką tuoj pamatysite video pabaigoje. Jeigu norite su manimi dirbti, jeigu domina konsultacijos arba coachingas, parašykite man e-mailą ar kitokią žinutę ir pasimatysime ateityje. Iki!